Įtarimų politinės korupcijos byloje sulaukusiam buvusiam Seimo nariui Eligijui Masiuliui nepavyko atgauti jo namuose rastus ir areštuotus pinigus. Skelbta, kad Masiulio namuose pernai pareigūnai rado ir paėmė apie 250 tūkstančių eurų. Įtarimai jam pateikti ne tik dėl kyšininkavimo ir prekybos poveikių, bet ir dėl neteisėto praturtėjimo. Masiulis prašė iš pradžių sostinės apylinkės, o dabar apygardos teismo, kad pinigais vėl galėtų disponuoti, tačiau galutinė ir neskundžiama nutartimi teismas prašymą atmetė.